Norėčiau šiandien su jumis pasidalinti keliomis mintimis, kurios labai reikalingos, norint būti tikrai laisviems, išsilaisvinusiems pilnai. Pats sunkiausias mokslas, pati sunkiausia auklyba yra išmokti gyventi tiesoje. Tai yra kur kas sunkiau, nekaip įsigyti bakalaurą, magistrą ar doktoratą. Gyventi tiesoje. Šiandien Dievo žodis mūsų dėmesį atkreipė į vieną tokią religinę dvasinę sritį, kuri vadinasi nuolankumas, nusižeminimas. Visada buvo ir bus žmonių, kurie nusižeminimą vertina kaip žmogui labai žalingą. Sovietmečiu nebuvo sukurtas kino filmas pavadinimu Tas prakeiktas nuolankumas. Į Dievą netikinti šio pasaulio vaikai taip ir mąsto, kad tas krikščioniškas nuolankumas žmogų žemina, parklupdo ant kelių ir neleidžia jam kovoti už šviesesnį ateitį. Tai yra visiška netiesa, tai šėtoniškas melas. Girdėjome pirmame mišių skaitinyje iš Siracido knygos tokius žodžius. Kuo esi didesnis, tuo labiau nusižemini ir esi malonės pas viešpatį. Daug yra didžių ir kilmingų žmonių, bet savo užmojį Dievas apreiškia nusižeminusi. Klausimas, kodėl Dievas daugiausiai savo pagalbos, savo malonės ir kodėl atmeta iš didžiosios? Iš tikrųjų, didis yra tik vienas Dievas, o žmogus yra didis tik tiek, kiek jis sugeba priartėti prie Dievo savo šventumu. Tuo tarpu kiekviena nuodėmė, kiekvienas blogis, kurį mes sąmoningai įsileidžiame į savo gyvenimą, jis tolina mus ne tik nuo Dievo, bet ir nuo tikros didybės. Žmogaus didybė be Dievo yra melaginga didybė, šėtoniška didybė. Jėzus kalba labai aiškiai. Kiekvienas, kuris save aukština, bus pažemintas, o kuris save žemina, bus išaukštintas. Kodėl? Tikrasis nuolankumas tai ir yra gyvenimas tiesoje. Gyventi tiesoje reiškia visuomet teisingai vertinti save, kitus ir patį Dievą. Pirmiausia, reikia teisingai vertinti pačią save. Šitai galdamiesi nesuvokime, kad esame riboti, darome klaidas, kartais net nusikalstame. Ir jeigu Dievas mūsų nepalaikytų, galėtume padaryti visas galimas nuodėmes. Todėl nedėra mąstyti apie save, tarsi būtume kažkokie antžmogiai. Galbūt Dievas mus yra dovanojęs eiliniais gabumais, bet visa tai yra ne mūsų nuopelnas, bet Dievo dovana, kurią gavome ateidami iš šį pasaulį. Tiesoje gyvenantis žmogus, matydamas savyje bet kokį gėrį, nesididžiuoja, bet dėkoja Dievui, kad leido jam padaryti vieną kitą gerą darbą arba pasiekti gražių rezultatų.
tarsi pats savo būtų davęs gyvybę, sveikatą ir gabumus. Taip elgdamasis jis užmiršta dėkingumą ir pagarbą Dievui, kūrėjui. Išdidus žmogus Dievo akivaizdoje visuomet yra melagis. Puikybė savo esmėje yra melas, priskyrimas savo to, kas yra duota Dievui. Todėl labiausiai savo puikybėje užkietėjusį angelą Jėzus taip ir pavadino melagiu ir melo tėvu. Gyventi tiesoje, tai teisingai vertinti ne tik save, bet ir kitus. Niekuomet tik kitų nežeminti, o savęs neaukštinti, kitų neteisti, o suklydus savęs neteisinti, niekuomet apie kitus blogai nekalbėti ir vietoje to nepraleisti progos pasidžiaugti jais, jeigu tuose žmonėse pastebime esantį nors truputėlį gėrių. Išdidusis apie kitus kalba su panieka ir nori matyti kituose tik neigiamus dalykus, kad galėtų patikėti, kad jis pats yra aukščiau, labai puikus. Išdidusis džiaugiasi, kad kiti klysta, nes tuomet jis pats gali didžiuotis, kaip tas fariziejus, kuris šventykloje meldėsi: Dieve, aš ne toks, kaip šitas muitininkas. Išdidusis prasilenkia su tiesa, nes teisdamas ir žemindamas kitą žmogų, jis imasi teisėjo rolės, nors nėra pajėgų žinoti, kodėl tas žmogus ėmė ir blogai pasielgė. Gyventi tiesoje, tai pripažinti Dievą kaip aukščiausią kūrėją ir tėvą, o save kaip kūrinį, kaip vaiką esantį Dievo glėbyje. Bet koks bandymas save laikyti pasaulio centru yra pavojingas melas, galinti žmogų visiškai atskirti nuo kūrėjo, kaip tai yra atsitikę blogiesiems angelams. Nuolankumas žmogų nesilpnina, bet daro labai tvirtą, pajėgų padaryti tiesiog didvyriškus darbus. Šventasis Maksimilijonas Kolbė buvo giliai nuolankus kunigas, vienuolis, bet didelio išbandymo valandą, kai atsidūrė Aušvico koncentracijos stovykloje, jis buvo pavyzdžių kitiems savo tvirtumu. Jis guodė, stiprino kalinius ir už mirčiai pasmerktą šeimos tėvą paukojo savo gyvybę. Kalkutos motina Teresė buvo labai nuolanki vienuolė, bet ji buvo nepaprastai tvirta. Ilgus savo gyvenimo metus rinko gatvėje ir bado mirštančius žmonės, juos globojo, maitino, organizavo didžiulę pagalbą. Tokių darbų be gilaus gyvenimo Dieve neįmanoma atlikti. Arba kai Kaišiadorių arkivyskupas Teofilius Matulionis, gyvo tikėjimo ir giliai nuolankus vyskupas, turėjo jėgos tvirtumo po dviejų kalinimų nesutikti su sovietinės valdžios reikalavimais, panaudoti jį kaip įrankį savo tikslams ir trečią kartą ėjo į lagerį. Panašus pavyzdžiai rodo, kad tikras nuolankumas yra labai galinga jėga, padedanti žmogui atsiliepti į pačius sunkiausius gyvenimo iššūkius. Mielas jaunime, mėly kolegijos ir profesinės mokyklos vadovai ir dėstytojai, šiuose mišiuose aš prašysiu jums visiems Dievo malonės, kad niekuomet nepasiduotumėte išdidumo pagundai,
bet visuomet siektumėte gyventi tiesoje ir tik tiesoje. Ir kad lenktyniautumėte tik darydami gerą, tik pasitarnaudami, kam jūsų pagalba bus reikalinga